Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra. Sveiki visi klausytojai. Šiandien su jumis sveikinasi Sigita Ivaškaitė ir aš kalbinu Gediminą Šeduikį. Tai labai prašyčiau Gedo gal nesikuklinti, prisistatyti pačiam, o jau po to aš turėsiu klausimą. Labą dieną, labas rytas, labas vakaras. Nežinau, kada čia klausysim šitą podcastą. Tai, ką žinau, prisistatyti. Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras, režisūros tarnyba, vyresnysis režisieriaus asistentas. Taip skamba mano pareigos mano darbo sutartyje. O tiesiog kaip pristatytum, kas yra tavo kasdienės tokios pareigos teatre? Jo, čia turbūt būtų sunku pasakyti, labai nuo dienų priklauso. Vieną dieną įsivaizduoju save kaip režisierių ir darau kartais režisieriaus darbus. Kitą dieną asistuoju kažkam, kitam režisieriui padedu. Kitą dieną rūpinuosi mūsų tarnybos reikalais, spektaklių vadovų reikalais. Taip pat dar mūsų tarnybai priklauso ir Mimanso skyrius, tai ir su Mimanso artistais turime reikalų. Gal tik reikėtų patikslinti, gal ne visi žino, kas yra operoje ir balete Mimansas. Tai yra tie žmonės, kurie nedainuoja ir dažniausiai nešoka, o atlieka tokius labiau aktorinius arba mažus vaidmenis. Tai va čia toks trumpas buvo ekskursas į Mimanso skyrių. Kartais net ir vadybą reikia užsiimti truputėlį. Tai toks spektras labai, labai platus ir kuo aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad tas mano darbas yra kartais nenupasakojamas ir labai, labai toks išsišakojęs nuo labai didelės kūrybos iki labai kartais techninių reikalų, šviesų, dekoracijų, surinkimo, planavimo. Bet kokiu atveju tai yra vis tiek labai, man atrodo, kūrybiškas darbas. Nesvarbu, kad tu ne kiekvieną dieną režisuoji, bet ta režisūra, taip turbūt yra gan platus toks apibrėžimas, ten negali pasakyti vienu žodžiu, kas yra režisierius. Tai režisierius dažnai būna viskas, arba ką tu pasirenki, nes nu, tikrai yra tokių režisierių, kurie nu, labai, kaip sakyti, dirba tai, ką nori dirbti ir pasirenka kažkokią savo labai specifinę ir konkrečią tą režisūrinę sritį ir tik tai joje dirba ir gal nelabai gilinasi arba nenori arba neturi laiko eiti taip į šonus, o kiti režisieriai kaip tik labai mėgsta tą tokį super platų spektrą ir man atrodo, aš esu vienas iš tų režisierių, kurie nesibodi sudalyvauti arba bent pačiupinėti visas įmanomas teatrinės ir ne tik teatrinės disciplinas, ir, nes tai labai yra įdomu, man atrodo. Juk mes irgi mėgstam ne tik, nors aš esu operos režisierius, bet ir iš tikrųjų nu, daugiausia turbūt operoj dirbu ir mano ta režisūra tokia vis tiek, jinai yra daugiau mažiau muzikinė režisūra, kuri yra tikrai kitokia negu teatro režisūra, kažkuria prasme kino ir visa kita. Tai mesgi ir kartais ir tos filmus pasižiūrim ir dar į kokią parodą nueinam, pafotografuojam kartais, dabar šiais laikais tai ir telefoną įsitraukiam ir pafilmuojam, tai man atrodo, tas labai, labai įdomu ir ypatingai vat, dabar šitam laikotarpį, kur esam taip truputėlį suspenduoti, surakinti, tai vat, tos visos kitos sritys, kurios galim dabar daryti, tai nu, labiausia, aišku, dabar su medija užsiturim galimybės dirbti, būtent video menai ir taip netikėtai mano gyvenimą atėjo tas toks keistas žanras, kurio nepavadinsi nei teatru, nei muzika, nei video, nei kažkokiais vizualiniais sprendimais, bet iš kitos pusės kaip tik ten viskas yra. Aš dabar apie TikToką kalbu, toks labai įdomus žanras, ir, nes ten būtent ir viskas ir yra, ir video, ir šviesa, ir garsas, ir muzika, ir kostiumas, ir vaizdas, ir kažkokia mini galbūt istorija.
Ir viskas tai yra labai tokiam, labai labai mažam saugiam formate, tokiam minutės. Minutės reikalas. Tai man asmeniškai tai yra didžiulis toks atradimas ir aš labai su dideliu malonumu tai darau. Nežinau, kaip ilgai tai darysiu, gal greit nusibostas, bet šiai dienai tai, man atrodo, toks geras paįvairinimas to mūsų gyvenimo. Aišku, tokie paribėjai yra tos mūsų kūrybos, bet nu, aš kaip ir visą laik mėgstu sakyti, kad na, nėra mažų darbų, kaip ir Sigutė Stonytė sakė, nėra mažų vaidmenų, tai ir nėra mažų darbų. Tai jeigu tu į viską žiūri rimtai ir profesionaliai, tai ir tas TikTokas gali būti kartais labai, labai rimtas darbas. Dar teatro, dramos teatro aktoriai turi pasakymą, kad nėra mažų vaidmenų, yra tik mažasis teatras. Tai čia dar toks yra irgi požiūris. Apie TikToką iš tikrųjų norėjau klausti ir gal klausti šiek tiek vėliau. Tai būtinai dar grįšim, nes įdomus užsiėmimas, bet jis labai tiesiog įsėsti su tuo, ką aš norėjau iš vienos pusės ir paminėti ir iš kitos pusės paklausti. Tai yra, apie ką tu ir šnekėjai, prieimas prie režisieriaus darbo, kaip prie tokio labai multifunkcionalaus žmogaus tiesiog buvimo iš esmės. Tai dabar atrodo, kad iš tam teatre esi maždaug 100 metų, nes visi tave čia žino, atsimena, ir ne vien, galbūt net ne vien darbuotojai, bet ir sekėjai, žiūrovai, kurie domisi. Bet iš tikrųjų, galbūt galima būtų atsiminti, kada tu į šitą teatrą atėjai, nes tu atėjai 2 skirtingais etapais. Iš pradžių pats buvai būtent Mimanso artistu, tada jau perėjai į asistentus ir taip toliau ir panašiai. Tai pas mus Lietuvoje iš tikrųjų nėra to muzikinio teatro režisūros studijų didžioji dalis, kas yra jas baigė Rusijoje ir pas mus dirba. Tai tikrai Lietuvoje, kas režisuoja operą, yra arba dramos teatro režisieriai, arba tai yra tas kelias, kurį pasirinkai tu ir kuris yra ganėtinai, galbūt neteisinga būtų sakyti, dažnas Europai, bet priimtinas, jisai yra jau išsivystęs. Tai yra būtent tas kelias, vadinamas know-how, per praktiką. Learning by doing. Taip, learning by doing. Tai vat kažkaip vat per visą šitą kampą, per visus šitus dalykus ir gal galėtum vat truputėlį papasakot savo tą atėjimą į teatrą, kaip tada buvo, kaip tu jauteisi ir kaip tu vat pradėjai visą šitą savo kelionę iki šiandien dienos. Mhm. Jo, tai ta kelionė mano yra tokia ir kažkuria prasme ir ilga, ir kartais komiška atrodo, dabar kaip pats pagalvoju, bet iš kitos pusės labai gal ir logiška ta kelionė. Nes prasidėjo tai viskas gan komiškai, prasidėjo net studijų metais, kai studijavau tuometinėje Vilniaus konservatorijoje, buvusioje Juozo Tallat Kelpšos mokykloje. Ten studijavau fortepioną ir kadangi aš nesu vilnietis, linkėjimai Utenai, tai aš atvažiavau čia 15 metų ir pradėjau studijuoti fortepiono studijas. Ir neturėjau instrumento, o tuo metu konservatorijoje, kaip ir dabar turbūt, ir kaip akademijoje, ir kaip visose kitose aukštosiose ar netaip aukštose mokyklose, auditorijų klausimas yra vis laiko opus ir nėra niekada taip, kad užtektų kiekvienam studentui turėti savo auditoriją, ateiti, kada nori ten užsiminėti. Tai buvo tokie žiaurūs laikai, kur ten tų auditorijų gal buvo 5-6, o studentų buvo virš 100. Tai būdavo varžybos, kas anksčiau atsikels ryte ir kas atsistos pirmas eilėje ir gaus galimybę 2 valandas pagroti, na, užsiminėti fortepionu. Tai nebūt iš tų studentų, kurie galėdavo keltis 5 ryte, kad 6 stovėti jau prie būdinčio ir gauti auditoriją, tai dažnai negaudavau tos galimybės studijuoti, na, užsiimti savo amatu. O tuo metu čia dirbo orkestre mano dėdė, Henrikas Tarvidas, kuris pasiūlė tokią mintį, kad
gal pabandyti galima ateiti į teatrą kartais, pagroti nuo, ten, nuo, nežinau, nuo 8 ryto iki 10, nes dainininkai anksčiau neteina kaip 10 ryto, gal dar ir vėliau. Ir čia buvo nu, puikiausia galimybė man nesikelt 5 ryto, o ateiti gerokai vėliau nuo 8 iki 10 pagroti auditorijai. Tai čia buvo fantastiškiausias laikas, kur aš galėjau ramiai kaip princas ateiti į nacionalinę operą pagruoti savo Černio etiudų. Tai čia buvo na, toks neįtikėtina prabanga ir turbūt va, tai prasidėjo mano tas kelias, kad aš čia rytais pagruodavau ir kartais turėjau galimybę vakarais prasmukti į teatrą kokį ten vieną kitą spektaklį pažiūrėti. Paskui kažkam prireikė pagalbos, kažkas susirgo ir reikėjo ten vienam spektaklį pakeisti kažkokį susirgusį Mimanso artistą, nu tai aš ten greitai va, čia sakė, ai čia va, kažkoks berniukas vaikšto koridoriais, čia gal tiks jisai. Nu tai va, taip ir, žinai, po biški ir ten kažkaip pasiūlė paskui pusę etato Mimansi dirbti, o man kaip studentui buvo nuostabu. Nu ir taip prasidėjo tas teatras, pradėjo taip, kaip sakyta, virusinių susirgimų pradėjau sirgti ir taip susirgau iki šiandien ir sirgu toliau ir turbūt sirgsiu tuo teatru ir juokinga, kad aš gyvenime nu, tai mano pirma sutartis darbo yra dar 17 metų aš buvau, kai gavau pirmą darbo sutartį. Tai mano darbo stažas nenutraukiamas yra nuo 17 metų. Ir praktiškai sakant, galima į pensiją. Tai jo, tai va dar porą metų ir jau į rentą galvočiau eiti. Nu, galėčiau beveik eiti. Ir neturėjau gyvenime jokio kito darbo. Nu, tai yra mano sodros knygelėje yra vienintelis įrašas. Tai klunopt. Tai, nežinau, čia iš vienos pusės labai smagu, kad nereikėjo ieškoti kitų darbų. Nežinau, kai nugyvensiu visą gyvenimą, pasakysiu, ar čia buvo gerai ar blogai. Nu ir va, tai tada Mimansas, po Mimanso atsirado galimybė truputėlį pabūti trečiu asistentu iš kairės. Ten prasidėjo, ten tiesą sakant, dar nuo operos studijai pradėjau savo pirmą kaip čia, asistento praktikos tokį darbą buvo, kaip šiandien atsimenu, Eugenijus Oneginas su operos studija. Na taip ir po biški, tada jau pilną etatą gavau asistento. Nu, dabar čia neatsiminsiu taip gerai tos istorijos, bet tas, žodžiu, mano kelias į tą režisūrą toks labai palaipsniškai, labai nusekliai ir labai pobiški. Ir labai muzikiniai, nes taip kažkaip nuo taip, nuo čia klavišinių. Jo, tas man, ir šiaip mano visos studijos yra jos tokios lygiai grečios. Visą laiką aš turėjau ir muzikinį tą užnugarį ir šalia turėjau tokį teatrinį. O muzikos akademijoje aš mokiausi teatrologiją. Atrodo tokį ne visai režisūrinis dalykas buvo, bet tiesiog taip susiklostė matyt gyvenime, kad tais metais, kai baigiau konservatoriją, nerinko tais metais režisierių kurso, ten buvo kas kelis metus, nežinau, gal ir dabar turbūt panašiai yra, kad ten nu, ne kiekvienais metais renka tą kursą, na ir tai buvo arba praleisti man kažkur 2 metus ir laukti, kol bus režisūros studijos, arba eiti dabar kažką artimą studijuoti. Na ir artimiausia buvo teatrologija, dėl ko aš labai nesigailiu, iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad buvo galimybė tą padaryti. Tai va, tai mano toks, kaip sakyt, bagažas yra vienas diplomas muzikinis, kitas toks labai teatrinis, teoretinis, o trečias diplomas, kurio neturiu, tai yra tas vat, būtent learning by doing arba toks praktinis mano tas diplomas. Esu baigęs LNOPT teatro režisūros studijas, bet čia yra tik dalis dar tos tiesos, nes dar kitos mano studijos yra užsieninės tokios importinės studijos, kur iš tikrųjų aš daug dar patirties įgijau būtent režisūrinės užsienyje, nes turėjau galimybių ir turiu kartais ir dabar, gal ne taip dažnai kaip norėtųsi, važiuoti su kitais gabiais režisieriais į užsienį ir ten daryti spektaklius. Tai čia yra nu, ta didžioji mano mokykla, kur nežinau, būtų sunku matyti įgyti tokios patirties na, universitete ar kitose studijose. Bet aš tai vadinu vis tiek, tai yra studijos. Kažkuria prasme. Tik lapelio negauni po tokių studijų. Ne visada to lapelio reikia, ne visada tas lapelis padeda.
Nes irgi mano mintis buvo apie tai, kad būtent per tas va, tokias praktinės studijas, per darbą yra įgaunamos tam tokios žinios, kurios po to atsiperka labai neįlynėse situacijose, kaip kad yra paskutiniai metai praėję, per kurias labai daug kas atsitiko. Būtent tau kaip režisieriui tavo režisūros darbuose. Tai iš tikrųjų man buvo labai malonu, kad tu pasikvietei mane, tave pakalbinti, nes aš iki šiol atsimenu, kai tu pirmą kartą atėjai į Megančiosios gražuolės repeticiją scenoje. Klausytojams galiu priminti, kad operos ir baleto teatras ilgus metus rodydavo Miegančią gražuolę ne 3 valandą dienos sekmadieniais, o 12 valandą. Ir visas džiugus Mimanso būrys eidavo į sceną pasėdėti 3 valandas ant taburečių. Tai tarp to Mimanso vienu metu buvau ir aš, ir Gediminas. Aš pati irgi ilgus metus buvau Mimance prieš pradėdama dirbti spektaklių vadovę. Tai buvo ganėtinai įdomu ir yra ganėtinai įdomu stebėti būtent Gedimino visą tą kelią iš arti, sėdėjus kartu ant tos taburetės ir vėliau kažkaip savo keliais nukeliavus per tas pačias teatrologijos studijas iki skirtingų tikslų. Ir šitoj vietoj būtent dabar su visu karantinu ir pandeminė situacija, mano, kaip pasakyti, įgytas kažkoks tai įgyta profesija ir mano darbai man leidžia iš tikrųjų kažkiek iš šono stebėti, kas vyksta. Ir nenoriu absoliutinti, bet tavo darbai padaryti, tas kiekis darbų, kuriuos tu padarėjai per paskutinius metus, būtent per karantino visą laikotarpį, tai yra ganėtinai įspūdingas skaičius gaunasi. Tai visų pirma, tikrai labai sveikinu prisidėjus ir dirbus kartu prie Skrajojančio Olando, kuris šiemet buvo apdovanotas, nes iš tikrųjų, kaip ir režisierius sakė, tai be komandos tikrai tokio dydžio darbas yra neįmanomas. Ir kitas, aišku, labai išskirtinis darbas, kuris buvo nominuotas šiemet kryžiams, tai yra Tarnaitė ponia. Tai kiek mes bejokautumėm, kad tave įkvėpė fūros, bet gal visgi galėtum papasakoti apie šitą idėją ir šitą projektą. Gal reikėtų čia man nepamiršti būtinai paminėti tą visą prieš istoriją to spektaklio, kaip jisai atsirado, nes ta mintis daryti fūroj spektaklį, taip, fūra gal nelabai tinkamas žodis, bet nu, visi mes suprantam, kas yra fūra, gal sunkvežimio priekaboje lietuviškai skambėtų, bet fūra vis tiek kažkaip, man atrodo, geriau skamba. Nu, fūra turi dvasę. Taip, turi, na, neteisingas gal lietuviškas žodis, bet nu, tebūnie. Tai ta mintis fūroje daryti spektaklį, arba, nu, nebūtinai, kad fūroje, bet mobilų spektaklį, kuris tikrai ta žodžio prasme galėtų judėti. Nes mes kartais daug kalbam, kad nu, čia mažesnis spektaklis, kuris gali prisitaikyti erdvėje, gali būti nebūtinai didelėje scenoje, gali ten kultūros centre kažkokiam būti parodytas, ar ten kažkokioj kino salėje, arba muziejui. Kaip tik, vat, ir buvo ta mintis, kad ne, kad vat, literally, kad būtų judantis spektaklis, su kurio nieko nereikia, nei scenos reikia, nei apšvietimo reikia, nieko. Vat, atvažiavai, bum, atidarai kažkokį ten duris ar kažką ir gali rodyti spektaklį. Tai prie fūros mes priėjom truputėlį vėliau, bet ta pirmoji mintis tai buvo mūsų meno vadovo operos Sesto Kuotrini mintis, kad reikia grįžti prie tų teatro tokių ištakų viduramžiais ar renesanso laikotarpiu, kur buvo būtent keliaujantys muzikantai, aktoriai, kurie eidavo iš miesto į miestą, iš kaimo į kaimą ir tenai savo rodydavo amatą. Nėra kaip dabar tas toks labai centralizuotas, tas menas yra pastatas ir čia ne dėl to, kad tai yra gerai ar blogai, bet kad iš tikrųjų mes dabar labai tokie susicentralizavę esam. Ir čia ta mintis, nu, tuo metu dar nebuvo pandemijos, dar nieks net, čia buvo turbūt 18 metų gal pabaiga kažkokia, kada pradėjo, nu, taip pradėjom diskutuoti tą temą, kad gal būtų įdomu kažką padaryti. O tai paskui viskas susiklostė, kad ta pandemija užėjo ir tai tapo tas spektaklis, kuris turėjo galimybę truputėlį išgyventi ir tais sunkiausiais laikais. Tai taip, o fūra, kaip jinai atsirado, nežinau, kažkaip,
gal natūraliai atsirado. Iš pradžių, iš tikrųjų, galvojom daryti šitą spektaklį jūriniam konteinerį. Buvo tokia mintis. O paskui kažkaip pagalvom, kad gali būti per daug sudėtinga, nes reikės tada ten nupjauti pusę, nu, nes konteineris negali atsidaryti šono. Tai ten, nu, dėl, būtent dėl techninių galimybių kažkaip nusprendėm pabandyti būtent fūroj tą spektaklį. Ir, nu ką, o fūra iškart duoda labai aiškius savo techninius parametrus. Ten negali labai ten išsiplėsti, yra, yra vietos tiek, kiek jos yra ir viskas. Nu, scenoje tai ten gali biškį pasimažinti, biškį pasididinti, biškį vienu kampu, biškį kitu, o čia yra taip va, 13 metrų į vieną pusę, 2,5 į kitą, į gilį, 2,50 aukštyn ir viskas, va, tai tavo aikštelė. O ten jau viduje dary, ką nori. Tai, tai toks, lyg tai toks korsetas truputėlį yra kūrybinis, bet iš kitos pusės visą laiką yra įdomu, nu, tos trūkumus tarsi pasiversti kažkokiais, na, nežinau, privalumais. Ir šitoj vietoj į pagalbą ateina mano mieloji scenografė, vėl aš sakau mano, na ne mano, bet aš jau taip nusisavinu ją, Sigita Šimkūnaitė, kuri sugalvojo nuostabią mintį, kaip ten apgyvendinti tuos mūsų personažus ir kaip turėti tą nuostabų kontrastą tarp tos labai technologinės paprastos fūros, kuri turi vieną uždavinį pervežti prekes iš taško A į tašką B, kaip viduje įkurti teatrinę sceną. Ir man atrodo, mums labai pavyko tą padaryti ir man pačiam vat, labai gražu tiesiog ten yra. Yra toks, vat, atrodo, norėtum ten gyventi. Tos spalviniai sprendimai, medžiagų sprendimai, baldai ir viskas, nu ten tiesiog yra labai labai jauku, man atrodo. Nu, nežinau, kas norėtų gyventi raudonam arba ružavam kambarį, bet toks pojūtis yra truputėlį, kad nu, vat, gerai. Ir kartais mes repeticijų metu ten ateidavom per pertraukėlę tiesiog pasėdėti. Nes nu, yra neįtikėtinas jausmas sėdėti fūroj, bet sėdėti ir tuo pačiu metu ir dekoracijoj, bet liktai ir kažkokiam kaip ir muziejui truputėlį kaip ir šiuolaikinio meno muziejui. Va toks labai, man atrodo, įdomus tas jausmas. Taip, ir labai teisingas buvo pasirinkimas būtent medžiagos pačios. Visų pirma, pradėkime nuo to, kad tai yra neilgas kūrinys. Aišku, truputėlį jis yra modifikuotas mažesniai orkestro sudėčiai. Ten turėtų gal šiek tiek didesnis orkestras groti, bet iš principo nepraradom nei vieno, kaip sakyt, balso. Viskas, kas buvo parašyta, viską ir atlikom, tik tai šiek tiek mažesnė sudėtim, o sudėtis mūsų buvo 5 muzikantai, styginių kvartetas ir klavesinas, ir 2 dainininkai ir aktorius. Tokia ideali, man atrodo, sudėtis. Ir pati istorija yra tokia visai prie fūros dera. Jinai tokia nelabai pareigojanti, nu, komiška, bufa, barokas, žaisminga ir smagu, kad šalia 2 puikių dainininkų galėjo būti ir aktorius. Nes mes operos režisieriai na, retai turim galimybę prisiliesti būtent prie dramos aktorių. Tai man buvo labai įdomu ir sveika pabendrauti, padirbėti kartu su būtent dramos aktorium, kuri na, turi kitokį priėjimą prie dramaturgijos, prie teksto. Nu, turiu omeny, kad jisai kalbamojo teksto neturėjo, bet ta tekstas turiu omeny, na, veiksmo tekstas, dramaturginis tekstas. Tai man buvo irgi tokia vėl pamoka ir pasibandymas įdomu stebėti, kaip aktorius mato tą kelią, tą visą režisūrą. Ir šiaip buvo labai labai geras laikas, kažkaip labai mums linksmą buvo daryti. Aš atsimenu tas repeticijas, kaip nu, su didžiuliu noru eidavau repetuoti, nes kažkaip buvo labai gera atmosfera. Ir šiaip, man atrodo, aš stengiuosi savo visuose darbuose, ką aš bedarau, vis laik turėti tą truputėlį linksmumo aspektą tokio, kaip amerikonai sako, fun biškį turėti. Nes man atrodo, tai yra svarbu, nes tas darbas, kurį mes darom, jisai turi teikti mums džiaugsmą ir mes negalim, nes koks čia darbas iš tikrųjų? Čia ne darbas, čia yra malonumas.
Ir tą malonumą turėtų jausti, man atrodo, visi. Ir mano, kaip režisieriaus, pagrindinė užduotis šalia visų kitų yra sudaryti sąlygas, kad artistai ir komanda turėtų jaustusi, kad jie čia turi gerą laiką ir kad būtų gera tai daryti, kad būtų linksma ir malonu. Nes tada yra žymiai produktyviau ir tada nereikia tų 8 savaičių, nereikia ten laužyti galvos ir kentėti. Nes nesvarbu, ar tai galioja viskam. Ir kai tu komediją darai, ir kai darai super rimtą, dramatišką veikalą, tas linksmumas ir malonumas, jisai privalomas, man atrodo. Nes tai labai turi didelį teigiamą poveikį būtent tam spektakliui. Labai ilgas sakinys buvo, atsiprašau. Ir man atrodo, kad kažkaip labai gerai gavosi ir per tą, ir tas linksmumas tą labai priduoda, kad iš tikrųjų, kaip sakei, kad ta mintis prasidėjo nuo to truputėlį atsigrėžimo į laikus, kada teatras ateidavo pas žmogų, nes teatras neturėjo savo kažkokios erdvės. Aišku, tas laikė dar kitaip surezonavo su susidariusio situacija, bet irgi įdomu tai, kad būtent tam kūrybiniam procese kažkaip jūs atradot tą daiktą, kuris realiai atkartoja tą patį vežimą, nes Lietuvoje vis dar yra vienas lėlių teatras būtent vežimo, kurie dar turi išlaikę tą tokią senovinę formą. Bet kalbant būtent apie šitą projektą, tai iš tikrųjų ta, kaip pasakytas, šio laikinimas įvyksta labai, labai natūraliai ir atrodo atrandi dalyką, apie kurį turėjai pagalvoti pirmiausia, kai tau pasakė idėja, kad o atsimeni, kai būdavo, visi atvažiuodavo į aikštį ir atsidaro uždangą ir važiuojam, jau viskas, spektaklis. Tai, vat, kaip pasakai, tai įdomu, kad pirma nebuvo minties iš tikrųjų apie furą, kas dabar atrodo labai kažkaip logiška tiesiog. Tai kartais per aplinkui į tokią labai tiesią, kaip pasakyti, destinaciją. Nu, čia ėjimas tiesiai aplinkui toks yra, kur mes vėl, kaip sakyti, kaip ir mada. Nu, grįžtam ir mes grįžtam, lyg tai kažkas labai naujo, bet iš tikrųjų, kai pradedi atsiverti knygeles pažiūrėti, tai atrodo, a, čia 50-metis, ten 17 amžiaus motyvai ir panašiai. Tai matyti ir teatre mes kartais apsukam kažkokį ratą ir prieinam prie super naujovės ir paskui suprantam, kad oi, apie kokias naujoves mes kalbam, čia 300-400 metų šitam reikalui, viskas yra seniai padaryta. Kaip sakė Viktoras Gerulaitis, visa muzika yra jau sukurta, tik ne visi pinigai paimti. Tai čia iš tos turbūt srities. Viskas yra jau padaryta. Ir šalia to yra TikTokas. Kaip, nežinau, gal pradžiai, kad kaip iš vis tu jį supranti, kaip tu supranti tą mediją, dėl to, kad iš vienos pusės yra labai konkretu, kad tai yra aišku, būtyje, kaip socialinė medija, jis yra naudojamas vienai, bet taip kaip prie jo prieina šiuo atveju ir operos ir baleto teatras ar kažkokios kitos, pavadinkime grubiai, įstaigos, kurios per tai daro savo irgi viešuosius ryšius, tai yra žymiai profesionalesnė forma. Iš mano pusės, kaip žmogaus, kuris dar ir tekstus rašo, tai man tai atrodo kaip nežinau, kaip tas pats iššūkis staiga po to, kai tu visada turėdavai parašyti ilgą, didelį, rimtą analitinį tekstą, staiga viską tą patį padaryti į vieną pastraipą sudėjus. Man atrodo, kažkuria prasme tai yra ganėtinai panašu, tai kaip tau, kaip tu priėmė tą TikToką ar apskritai iki pirmojo jūsų didžiulio hito, tu naudojasi tą platformą, ką tu apie ją žinojai? Aš apie TikToką išgirdau pirmą kartą gal prieš metus kokius turbūt. Nors TikTokas gyvuoja jau daugiau turbūt negu metus, bet nežinau. Ir aš dar tiesą sakant tik neseniai, kaip sakyt, programėlę susinstaliavau ir paskui tik po to, kai mes padarėm savo tą pirmąjį TikToką, tik po to aš pradėjau ten iš tikrųjų žiūrėti, kas ten vyksta. Tai iš tikrųjų nebuvo mano tas pirmas pabandymas įsigilinus ir gerai išanalizavus tą platformą, kad va, darysim dabar tokį reikalą. Tai tikrai taip nebuvo, buvo totalus atsitiktinumas. Mano brolis, man atrodo, man atsiuntė, ar kažką paminėjo, kažkokį žinutę, kad va, ten TikTok'e kažkokie vyksta įdomus, ten kažkas ten dainuoja, ten kažkokie sea shanties vyksta kažkas, nu, aš taip
vieną ausim paklausiau, bet paskui prisiminiau ir pasižiūrėjau. Ir kažkaip nuo to sekundės kažkaip pagalvojau, kad o, čia galėtų būti kažkas įdomaus. Ir tada greitai per 2 dienas iš tikrųjų mes tą reikalą ir padarėm. Be labai didelio pasiruošimo, be didelių kažkokių galvojimų. Tiesiog vat, sutapo matyti laikas taip, kaip aš tada jaučiausi ir tai, tas, kad man buvo tuo metu įdomu. Kažkas labai greit surezonavo, greit supratau, ką reikia daryti ir toks labai netyčinis toks liktai tas projektas gavosi ir nieks ir negalvojom, kad čia bus kažkoks super viral tas video. Tiesiog, nu, vat, buvo iš tikrųjų eksperimentas. Ir, nu, smagu, kad jis pavyko ir, aišku, tas davė didžiulį tokį, nu, energetinį tokį kažkokį postumį, gal į priekį pabandyti, kad, o, tai gal padarom ir antrą, kad jau čia taip pavyko viskas gerai ir tada jau biškiai daugiau galvojom ir tada jau susinstaliavau programėlę, pasižiūrėjau, kas ten vyksta. Nu, tiesą sakant, ten 90% tai yra tokio šlamštelio truputėlį, bet gal ir yra įdomumas tos platformos, kad ten nėra labai kažkokio, kaip čia pasakyti, tendencijos kažkokios. Nu, tarsi yra truputėlį, ten visiek yra jaunimo tokių paauglių gal daugiau ta platforma, nors šalia to šlamštelio yra iš tikrųjų labai įdomių dalykų, gal nedidelis procentas, bet tikrai vertų dėmesio ir įspūdingų darbų ten yra padaryta. Ir man atrodo, mes būtent ir taikom į tą, va, tos kelis procentus, kur yra to turinio, kuris yra labai profesionaliai padarytas ir, na, ir kažkuria prasme truputėlį unikalus tam TikTokui. Kaip ir anksčiau minėjau, kad nu, ir mano, ir teatro siekis yra, ką mes bedarytumėm, mes stengiamės tai daryti maksimaliai profesionaliai. Tai tie ir TikTokai tokie, gal jie truputėlį turi tokio atspalvio to operiškumo, ta prasme, kad jie yra tokie gan dideli, išbaigti, pagalvoti, gal net profesionalus. Ir tas yra labai labai įdomu daryti, kaip sakiau, tai ta maža forma, jinai turi savo žavesio. Ir tuo pačiu irgi čia yra tas, kad labai labai ilgai Lietuvoje apskritai visas teatras bijojo, grubiai tariant, reklamos ar kažkokio viešinimo, nes tai kažkaip buvo labai stigmatizuojama dėl daugelio priežasčių, kas užimtų atskirą diskusiją ir pasakojimą. Bet man atrodo, kad iš tikrųjų tas priėjimas iš kažkiek tai to nežinojimo, apie ką tai yra, to ne kažkokio trendo populiaraus kažkokio dalyko siekimo, įgalino daryti tai, kas man atrodo ir yra įdomu kaip klausytojams atrodo, iš tikrųjų man taip atrodo, kas yra įdomu kažkam besidominčiam sekti, kai nėra, kaip pasakyti, nėra atkartojama platforma, o jinai yra išnaudojama tam, kad darytumot būtent tą savą kažkokį turinį. Tai man rodos, kad tas tavo pradinis nežinojimas, vat kaip tu sakei, iki galo gal nesupratimas, ir davė to tokį postumį tą platformą išnaudoti, o nesekti paskui ją ir dar kažką tai panašaus padaryti. Tai kiek dar TikTokų planuojate šiuo metu? Tai dabar yra jau padaryti 3 TikTokai. Dabar kaip tik Aivaras montuoja 4 TikToką, kuris bus, galiu gal išduoti mažą paslaptį, dabar šį kartą bus su orkestru, ne, su orkestro artistais. Yra toliau planų, bet turbūt dabar nenoriu gal labai detalizuoti, tegul būna tai surprizas. Bet tikrai dar yra tų minčių ir aišku, kad aš mes neturim kažkokio tai tam plano, kad per metus padaryti 25 TikToko video. Tai darom, tai nesakau, kad stichiškai, bet darom tada, kada sugalvojam. Ir kad suprantam, kad va, čia galėtų kažkas būti įdomaus. Ir mum patiem, ir galbūt mūsų sekėjim, kurių turim milijoną, gal, nežinau, bet tikrai nemažai. Tai iš tikrųjų labai tu Sigutė teisingai pastebėjai dėl tos platformos, kad mes iš tikrųjų labiau kaip platformą naudojam, o ne stengiamės tą kažkokį formatą turėti, tą socialinį formatą. Nežinau, čia jau gal pabaigai
kažkaip ir mes su tavim pajokavom dar prieš šitą pokalbį, kad reiktų pasidomėti, ar nesi rekordininkas auksinių scenos kryžių ceremonijų režisūroje, nes turėjai galimybę jau režisuoti 3 iš jų. Tai tie, kas matė, manau, visi sutiks, kad šiemet iš tikrųjų buvo bent jau mano akimis padaryta dar profesionaliau, būtent iš tos pusės, kad nereikėjo, ne tiek nereikėjo, kad nesiemet taikytis prie buvusių formato, iš karto perėjote iš tikrųjų televizinį, kas mano nuomonė žmonėms dirbantiems teatre yra šiek tiek, kaip pasakyti, toks galvos perlaužimas, nes tai yra visai kitas požiūrio taškas, ta pas tave nebelieka čia žiūrovinė, čia scena ir aš žiūriu iš šitos pusės visą laiką, tu mastai 360 kampu ir visai kitaip matai, tai man atrodo, tai buvo didžiulis ir kažkuria prasme pagrindinis šitos ceremonijos laimėjimas, tai jeigu tu nori kažką dar papasakot apie tas ceremonijas, jeigu tau dar jos neatsibodo, tai papasakok, nes jeigu ne, tai aš bet kuriuo atveju tau linkiu kitą kartą tiesiog jie stebėti ir pailsėti. Nežinau, čia nėra ką daug labai kalbėti, tu jau čia viską teisingai pasakėjai, iš tikrųjų šitų metų ceremonija jinai ir kažkuria prasme privertė prieiti prie to formato ir praeitų metų, 20 metų kryžiai, jie irgi tokia jau buvo pusiau televiziniai, man atrodo, mes jau tada ėjom link tokio televizinio formato, nes jau aplinkybės buvo tokios, kad negalėjom turėti daug žmonių, to tikro teatrinio kažkokio renginio ir iš kitos pusės supratom paprastą statistiką, kad jeigu mes darom tokį teatrinius apdovanojimus, kur sėdi, čia maksimum gali sėdėti 1000 žmonių, nu, gerais laikais, o per televizijos ekranus stebi galbūt 30 ar 50 tūkstančių žmonių. Tai būtų liktai nesąžininga vat, iš mūsų pusės daryti tik 1000 žmonių, o palikti už kadro tuos likusius 50. Tai čia toks tas sprendimas jis toks beveik pats atėjo. O taip, iš tikrųjų, tai nėra labai lengvas darbas, gal kaip kartais gali pasirodyti iš šalies. Ypatingai šitų metų, 21 metų, kryžiai turėjo daug labai iššūkių. Vienas iš tų iššūkių yra vėlgi formato klausimas, nes po daugelio metų, man atrodo, grįžo kryžiai į pirmąjį kanalą, nes dažnai būdavo vis tai ten tuose antriniuose kanaluose, kultūroje pliuse, kur buvo mažiau ribojamas laikas, nors ir būdavo tiesioginė transliacija, bet ten lengviau viskas buvo, o šiemet kažkaip, ar pavyko, nežinau, kokį žodį geriau panaudoti, ar nepasisekė, ar pasisekė pakliūti atgal į pirmą kanalą, kur yra, nu, žiaurios taisyklės ir yra 90 minučių eteris. Ir patikslinkime, pirmasis kanalas, čia taip, nežinau, ne ar jaunoji auditorija žino, pirmas kanalas yra pagrindinis LRT kanalas, per kurį yra rodoma Panorama. Būtent. Ir Panorama yra kaip šventa karvė, negali būti pajudinama, dėl to reikėjo daug padirbėti ir buvo daug įtampos, kad suspėti, nes aš nesu daug dirbęs televizijoje, tai to tiesioginio eterio, nu, aš neturiu to, kaip sakyti, to jausmo. Nu, tiesiog baisu būna. Aš žinau, kad tiesioginis eteris yra baisu. O mes, kai teatre, tai ten mes galim ir 5 minutės vėluoti, ir 10 minučių, kartais ir pusę valandos galim vėluoti. Ir galim baigti bet kada. Mūsų nenutrauks. O čia televizija, čia yra žiaurus reikalai. Tai va čia buvo toks įdomumas. Jo, iš tikrųjų kitais metais tai norėčiau būti žiūrovu. Tai aš tau to ir linkiu. Ačiū tau. Nežinau, ar turi baigiamąjį žodį, jeigu nori. Jeigu nori, ne, tai noriu visiems padėkoti. Ačiū, būtinai noriu perduoti linkėjimus mamai, kuri tikiuosi klauso ar klausys, visiems palinkėti gero pavasario, kad greičiau išlystų saulė, kad greičiau
praeitų virusai ir susitiktume visi sveiki, gyvi operoje, teatre, kine ir gatvėse. Ačiū, Sigutė, tau už gražius klausimus. Dėkui, ačiū visiems žiūrovam. Tai yra klausytoja, mes įpratę sakyti žiūrovam, kitaip negalim. Ir iki kitų susitikimų. Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra.